Sveiki prisijungę prie Valstybinės mokesčių inspekcijos YouTube kanalo. Trumpai pristatysiu, kaip gauti leidimą įsigyti šildymui skirtą žymėtą kurą. Vadovaujantis 2023 m. gruodžio 27 dienos Valstybinės mokesčių inspekcijos prie Finansų ministerijos viršininko įsakymo numeriu VA99, asmenys pageidaujantys įsigyti žymėtą šilumos energijos gamybai skirtą kurą, privalo Valstybiniai mokesčių inspekcijai pateikti prašymą dėl naudotojo leidimo išdavimo. Gavus šį leidimą, jūs įgyjate teisę naudoti šildymui skirtą kurą šilumos energijos gamybos tikslais, tokiems kaip pastatų šildymas, grūdų džiovinimas, karšto vandens ruošimas, keleivinio transporto salonų šildymas ir kitiems šilumos energijos gamybos procesams. Norint užpildyti šį prašymą, pirmiausia reikia prisijungti prie Valstybinės mokesčių inspekcijos autorizuoto elektroninių paslaugų teikimo portalo Mano VMI. Prisijungus prie Mano VMI sistemos, puslapio viršuje pasirinkite paslaugos, tuomet akcizų lengvatos ir iš matomo leidimų sąrašo pasirinkti šildymo arba džiovinimo kuro įsigijimo leidimas. Atsinaujinusiame naršyklės lange atsivers prašymo pateikimo šablonas. Dešinėje pusėje pasirinkite, kad leidimas yra reikalingas naudotojui ir spauskite pildyti. Kitame prašymo pildymo žingsnėje reikia nurodyti, iš ko ketinate įsigyti kurą – iš žymėto kuro tiekėjo leidimą turinčių asmenų ar iš akcizinio sandėlio. Jeigu pildydami prašymą nežinote asmens, iš kurio ketinate įsigyti šildymui skirtą kurą statuso, tada galite pasirinkti, kad kurą ketinate įsigyti iš tiekėjo. Taip pat, turite pateikti informaciją apie jūsų eksploatuojamą šilumos gamybos objektą. Reikia nurodyti, koks jūsų naudojimo katilo pavadinimas, koks yra jo modelis arba markė, bei kiek litrų kuro šis objektas sunaudoja per vieną valandą. Suvedę duomenis, pasirinkite išsaugoti ir tęsti. Pridedamų dokumentų skiltyje reikia pateikti jūsų eksploatuojamo šilumos gamybos objekto techninę charakteristiką, kurioje nurodytas jo galingumas, naudojamo šildymo skirto kuro rūšis ir per vieną valandą sunaudojamo kuro kiekis. Jeigu šį dokumentą jau esate pateikę anksčiau, pavyzdžiui, jei jį buvote atnešę į AVMI skyrių, arba prašymą per Mano VMI pildote jau ne pirmą kartą ir esate anksčiau įkėlę šį dokumentą, tai šį žingsnį galite praleisti ir spausti mygtuką išsaugoti ir tęsti. Tačiau, jei prašymą pildote pirmą kartą ir šio dokumento nesate pateikę, tada paspauskite laukelį pasirinkti. Iššokusime lange nurodykite dokumento tipą ir pavadinimą, o patį dokumentą įkelkite jį temdami į papilkuotą dokumento įkėlimo lauką arba paspauskite naršykite ir jį pridėkite. Keliamas dokumentas gali būti skenuota kopija, nuotrauka ar kokio kito formato dokumentas, kuris yra nedidesnis kaip 4 MB dydžio. Pasirinkę keliamą dokumentą spauskite įkelti dokumentą bei išsaugoti ir tęsti. Žingsnyje kuro panaudojimo vieta reikia nurodyti adresą tos vietos, kur šilumos gamybos objektas bus naudojamas. Jeigu prašymą pildote kaip juridinis asmuo, tai privalote pasirinkti tą adresą, kuris nurodytas jūsų mokesčių mokėtojo registro formoje FR0791. Tai padaryti galite paspaudę kuro panaudojimo vietos adreso suvedimo laukelį ir jums bus pateikti registriniai duomenys. Nurodę adresą, spauskite išsaugoti ir tęsti. Jeigu prašymą pildote kaip fizinis asmuo, tai visų pirma, pažymėkite varnelę pasirinkimą kita vieta ir jums bus pateikti papildomi laukai, kuriuose nurodysite adresą. Nurodant adresą, reikia suvesti gyvenamosios vietos pavadinimo fragmentą ir pasirinkti iš sistemos pateikiamų siūlymų. Tokiu būdu užpildykite bent 3 pirmosius privalomus laukus – miestas kaimas, gatvė ir namas. Jeigu sistema nepateikė jums reikalingo namo numerio, tada pažymėkite varnelę kitas namas ir suveskite namo numerį. Užpildę panaudojimo vietos adresą rinkitės išsaugoti ir tęsti. Produktų įvedimo žingsnėje nurodykite, kokiam kiekiu litrais jums reikia šio leidimo. Kai nurodote naudotojo leidimo galiojimo periodą, galite pasirinkti laikotarpį iki 1 metų trukmės. Taip pat, jeigu leidimą išsiimate ne pirmą kartą, nurodykite, kiek litrų kuro sunaudojate faktiškai su senuoju leidimu. Suvedę duomenis, spauskite išsaugoti ir tęsti. Jei kurą naudosite pastatų šildymui, karšto vandens ruošimui,
ar kitoms reikmėms nei kad keleivinio transporto priemonių salonų šildymui, tai žingsnį transporto priemonės praleiskite pasirinkdami išsaugoti ir tęsti. Tačiau, jei kurą visgi ketinate naudoti keleivinio transporto priemonių salonų šildymui, tai žingsnyje transporto priemonės rinkitės pridėti, suveskite transporto priemonės registracijos numerį ir išsaugoję duomenis spauskite išsaugoti ir tęsti. Prašymo pildymo žingsnyje dokumento patvirtinimas. Peržiūrėkite, ar suformuotas prašymas atitinka jums reikiamus duomenis ir patvirtinkite jį pasirinkdami patvirtinti. Per 5 darbo dienas nuo jūsų prašymo pateikimo dienos Valstybinė mokesčių inspekcija šį prašymą išnagrinės ir jums suformuotas leidimas bus patalpintas mano VMI aplinkoje. Leidimą rasite prisijungę prie mano VMI aplinkos, pasirinkimų meniu skiltyje pasirinkę dokumentai, pažymėjimai leidimai taikyti akcizų lengvatas. Pasirinkę nuorodo šildymo kuro gazolio tiekimas naudojimas, galėsite peržiūrėti ir atsisiųsti arba atsispausdinti jums išduotą leidimą. Paspaudus ant leidimo numerio visada galite peržiūrėti, koks kuro kiekis yra likęs leidimo naudojimo metu. Jeigu susidarytų tokia situacija, kad jums išduoto šildymo kuro leidimo galiojimas dar nėra pasibaigęs, tačiau jau esate išnaudoję visą su šiuo leidimu jums suteiktą kuro kiekį ir pageidaujate papildomo kiekio, visų pirma, reikia pateikti leidimo panaikinimo prašymą dėl dar tebegaliojančio, tačiau jau su išnaudotu kuro kiekiu leidimu, ir tada pateikti prašymą dėl naujo leidimo išdavimo, kuriame ir nurodysite jums reikalingą naują kuro kiekį. Visa aktualią informaciją šią temą ir kitais mokesčių klausimais rasite pasinaudoję šiomis nuorodomis. Ačiū už jūsų dėmesį.